iš tolybių, už kalnų paskubėkit. Bus smagu, teletabiai, jūs kviečiu. Vienas. Vienas. Du. Du. Trys. Trys. Keturi. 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 Teletabiai. Teletabių valanda, teletabių valanda, teletabių valanda. Pinkis vinkis, pinkis vinkis. Dipsis, dipsis. Lala, lala. Pau, pau. Teletabiai, teletabiai. Čia linksmiau. Pinkis vinkis, dipsis. Lala, pau. Teletabiai, teletabiai, sės arčiau. Kur pradingo teletabiai? Tinkis, vinkis. Dipsis. Ho, ho. Lala. Oh. Oh, pažiūrėkit, pažiūrėkit. Pažiūrėkit. Sveiki. Eime, pamatysit, kaip Tamzina mus juokins. Tuk, tuk, tuk. Ar galime įeiti? O žinoma, ateikit. Štai taip, labai gerai. Ar patogiai įsitaisėt? Dabar aš būsiu linksmuolė. Šiandien puiki diena ringė pašokinėti per kliūtis. O kas labai mėgsta šokinėti per kliūtis? Kas tokie? Žinoma, žirgai. Be abejo, žirgai. Ir aš žinau, ką mes imsim ir pasikviesim. Aš pakviesiu čia Polą.
išdykusi alkaną žirgelį. Sveikas gyvas, Polai. Kaip tu gyvuoji? Ar nepašokinėtumai per kliūtis valandėlį, o paskui galėtum suėsti savo šiaudus? Na, metas pašokinėti. Saulė šviečia, gera ir gražu, šokinėt aukštyn žemyn smagu. Jau? Pasiruošt? Dėmesio? Marš! Štai taip. Šokam. Šokam. Oi, ne. Tu ne ten pasukai. Mielas Polai, čia ne tavo šienas, o mūsų išplikyta arbata. Tu neklusnusis išdykelis žirgelį, tu tikras išdykelis. Išdykęs alkanas žirgelis. Atgal, prašom grįžti atgal. Šokinėsime toliau. Ach, tas alkanas išdykelis žirgelis. Na, metas pašokinėti. Saulė šviečia, gera ir gražu, šokinėti aukštyn žemyn smagu. Štai tavo kliūtis. Viena, dvi, trys. Ten tavo šiaudai. Galima? Pasiruošt. Dėmesio. Marš! Šokam. Šokam. Polai, mielasis Polai, ne ten trauki, ten skardinė sausainio, ne tavo išdžiūvę šienelis. Tu neklausnusis išdykelis žirgelį, tu tikras išdykelis, išdykęs alkanas žirgelis. Atgal, prašom grįžti atgal. Šokinėsime toliau. Ach, tas alkanas išdykelis žirgelis. Pats metas pašokinėti. Saulė šviečia, gera ir gražu, šokinėti aukštyn žemyn smagu. Štai tavo kliūtis. Viena, dvi, trys. O štai ten tavo šiaudų ryšulėlis. Jei esi pasiruošęs, tai dėmesio. Marš! Šokinėjam. Šokam. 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 Polai, mielasis Polai, ne ten ir vėl tu ne ten pasukai. Čia mano rankinė, o ne tavo išdžiūvę šienas. Tu neklusnusis išdykelis žirgelį, tu tikras išdykelis, išdykęs alkanas žirgelis. Atgal, prašom grįžti atgal, šokinėsim toliau. Ach, tas alkanas išdykelis žirgelis. Pats metas pašokinėti. Saulė šviečia, gera ir gražu, šokinėti aukštyn žemyn smagu. Štai tavo kliūtis. Viena, dvi, trys. O štai ten tavo šiaudai. Pasiruošęs? Dėmesio? Atleisk, Tedi. Ką tu norėjai pasiūlyti? Aš mielai palaikyčiau šieno ryšulėlį, kad žirgelis jį matytų. Ar leisim Tedžiui palaikyti? Kodėl neatsisėdi štai taip ir nepasiėmi į ranką šienelio štai šitaip? Puiku. Pasiruošęs? Tai dėmesio. Marš! Šokam. Šokam. Šokam.
tu šaunuolis, Polai. Tikras gudruolis mūsų alkanas žirgelis. Kol tu čia šlamšti savo priešpiečius, mes išgersime arbatos. Štai arbata. Vienas puodelis. Tau. Kas norėtų sausainių? Dabar išgėrus kvapnios arbatos ir paragavus skanių sausainių, metas visiems atsisveikinti. Iki pasimatymo. Vieną gražią dieną teletabių šalyje Lelė staiga pasigėdo savo kamuoliu. Lelė, eina ieškoti savo kamuoliu. Kamuoli? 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 Oi. Kamuoli? Kamuoli? E-au, Tinkivinki. E-au, Lelė. Kur kamuolys? Lelė paklausė Tinkivinkio, ar jis kartais nematė jos kamuolio. O. Tinkivinki, ar nematei Lelės kamuolio? Ką sakai? Ar nematei Lelės kamuolio? Oi. Nagi. Lelės kamuolio? Ne. Ne? Ate, Tinkivinki. Ate, Lelė. Kamuoli? Kamuoli? Kur kamuolys? Kamuoli? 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 Kur pasidėjo tas kamuolys? Dipsi. E-au, Lelė. Lelė paklausė Dipsio, ar jis kartais nematė jos kamuolio. Dipsi, ar nematė Lelės kamuolio? Ką sakai? Ar nematė Lelės kamuolio? Ar nemačiau Lelės kamuolio? Taip. Ne? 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 Ate. Ate, Dipsi. Kamuoli? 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 Ai, kamuoli? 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 Ai, nėra kamuolio.
Kamuolį. O. Pari, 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 pau. O. Pari, pari, pari. Lelė nuskubėjo paklausti pau, ar ji nematė jos kamuolio. Lelė bėga paklausti, ar pau nematė kamuolio. Taip. Pari, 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 pari. Kamuolį. Kamuolį. Pari, o. Kamuolį. Kamuolį. O. Kamuolį. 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 E-eu, lelė. E-eu, pau. Kamuolys. Oi. A-au. Kamuolį. Ei, kamuolį. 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 Lelė norėjo, kad pau jai grąžintų kamuolį. Pau, atiduok kamuolį. Pau, turi kamuolį. Pau. A-au. Pau turi kamuolį. A-au. Palauk, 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 sustok. Kamuolį. A-au. Pau turi kamuolį. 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 A-au. Atiduok, atiduok. Atiduok kamuolį. Atiduok kamuolį. Pau turi kamuolį. A-au. Pari, pari, pari. Pau turi kamuolį. A-au. Pau turi kamuolį. A-au. Pau turi kamuolį. A-au. Pau, atiduok kamuolį. Ir tada pau pamatė savo paspirtuką. O. Paspirtuką. Pau buvo smagu žaisti su lelios kamuoliu, bet važinėtis paspirtuku jai buvo dar smagiau. Paspirtukas. Imk, lelė. Oi, ačiū, pau. Paspirtukas. Kamuolys. Važiuojam. Pari, pari, kamuolys. Paspirtukas. Pari, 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 pari. Pari, pari. Oh, yeah.
Metas atsisveikinti, metas atsisveikinti, metas atsisveikinti. Ne, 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 nenoriu. Ate, ate, tinki, vinki. Ate, ate. Ate, ate, dipsi. Ate. Ate, ate, lelė. Ate. Ate, ate, pau. Ate. Aš čia. Aš čia. Aš čia. Aš čia. Aš čia. Nesisveikinsim. Aš čia. Šeta. Šeta. Ne. Ne, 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 ne. Ate, ate, tinki, vinki. Ate, ate. Ate, ate, dipsi. Ate. Ate, ate, lelė. Ate. Ate, ate, pau. Ate, ate. Saulutė merkės leisis už kalnų ir teletabiams jau vėlu. Ate. Ate, ate. Op. Ate. Ate.